atvykome iš Kačerginės su šiuo nuostabiu bolidu. Taigi ši mašina atsirado mūsų šeimoje pakankamai seniai, tai prieš 50 metų. Ir šiandien mes kartu su broliu įrodysim, kad net ir 21 metais šis bolidas važiuoja super. Jo pavadinimas? Marytė Lopes. Ar patinka pažiūrėti į mašinas? Pirmą kartą matau tokias, da. Labai puikas. Įdomu, ar ne? Labai, ir iš kur tokios atsirado? Suvažiavo iš visur. Visur. Aš... Bet tuo yra ir matytos, ir primirštos. Nu, kaip mano amžių, ką žiūrėjau. Ai, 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 dar po bėdų. Seniai jūs jį turit? Metai remontuoju. Metai remontuoju? Tai gal prieš kokius 2 mėnesius baigiau. Brangus daiktas? Neskaičiavau. Yra kas daryti. Kiek reikia, tiek girdėjau. Valdom tokį prinai vokišką daiktą, nors prigimtis kaip Amerikos. Ford Capri V6. Ar seniai jį turit? Tas šitą turim 6 metus.